Tai sveiki visi dar kartą. Ir šiandien pristatysim su Vytautu apie įsilaužimo testavimus. Lietuvoje, bent jau žiūrėjom tendencijas, vis populiarė ši paslauga. Užsienyje tikrai labai populiaru, bet Lietuvoje kažkaip kaip ir tas prieš tai pristatytas sprendimas nepopuliaru buvo. Tačiau, kaip sakant, incidentai... O. Sveiki. Taip, incidentai skatina daryti įsilaužimo testavimus. Pavyzdys įsilaužė, vat ir buvo Rignitė, elektromobilių negali niekas krautis ir duomenys dar nutekino. Seimas nutekino šiek tiek duomenų, kaip visi žinom, CTB, dar kitų duomenys kitur nutekėjo. Dar visų kitų vietų, kai lošimo kompanijos duomenys nutekina iš jų netgi Decathlonas, va, bet ne Lietuvos padalinys, kitos pasaulio šalies, irgi buvo nutekinti duomenys. Na ir atsiranda klausimas. Sakykim, jeigu tas sistemas būtų kaip technikiniai apžiūroj propurtę, būtent inžinieriai tinkami, tada, kaip sakant, būtų viskas atrasta. Dar vienas nutekimas Lietuvos kariuomenės mokymo sistema buvo įsilaužta. Švaros broliai nutekino, bet šiek tiek klientų duomenų. Ir dar prūsiškai įsilaužėliai pateko į vairias kitas sistemas. Kaip sakant, taip, daugelis bando viską ant programuotojų padėti, kad čia saugiai programuok, patikrink, bet na, vis tiek reikia išorinės komandos, kuri būtų nepriklausoma ir viską patikrinti. Ir tada, kaip sakant, make sense. Viską prapurtam ir atrandam. Tai va, tam ir yra. Kam aktualu? Teisinis reguliavimas tom organizacijom, pavyzdys irgi nistys direktyvą, nori pasitikrinti savo organizaciją, vidinį tinklą, visas sistemas. Mokėjimo kortelių, būtent tarpininkai arba kur saugo mokėjimo korteles, tai PCI DSS turi tik standartus, HIPAA ir Amerikos medicinos SOC 2, kai kurios organizacijos nori turėti sertifikatą, tai jie turi irgi patikrinimą praeiti. Na ir aišku, tas, kas nori pamatyti savo sistemas, būklė, visą matomumą patikrinti, per kur gali įsilaužti, kur silpnos vietos, arba irgi taip pat pažeidžiamumus atrasti, spragas, na ir taip pat personalas. Tai įsilaužimo testavimai šitas turi personalą ir kaip jis susidoroja. Vyksta ataka, kiek laiko užtruks sustabdyti tą ataką, nes čia jeigu paimsime iš kitos pusės, mes turime ir incidentus įsilaužimus, jau kaip po įvyko po įvykio, ir mes matom, mum atsiuntė laišką su kokiais logais, koks klientas, sakom, darykit tą ir tą. O kol jie viską padarė, ten pavalgė pietus vienas inžinierius, dar tada, ir užšifravo ir dar vieną serverį per tą laikotarpį. Tai va, įsilaužimo testavimą parodo ir inžinieriai, kiek pasiruošę, ar turi planą kokį nors, tai testinumo, verslo testinumo planas ar panašiai. Ir tai vat leidžia parodyti. Kaip ir sakiau, vat, incidentų tyrimai, čia dažniausiai naktį įsilaužia, niekas nestebi sistemų. Ir atrodo, išėra, jau, tokie paprasti dalykai, išėra atidaryti sistemos, RDP, dar nesaugus slaptažodžiai. Ir niekas nepatikrino, gal kažkas gali paspėlioti. Užsakai kompaniją, pasiima duombazė nutekėjose, kur gali judam internete dark web'e. Ir va, kaktusas slaptažodis Lietuvoje buvo praeitais metais populiariausias slaptažodis kaktus. Ir galbūt kažkas naudoja šį administratorių slaptažodį tokį ir bum, prisijungia nuotoliniu būdu. Ir pasirašymo žingsniai, kaip tai vyksta, tai žinoma, viskas suderinama su organizacija, konfidencialumo sutartis, teisiniai dalykai aptariami, tada pasiruošimas, ką mes testuosim, kada testuosim ir kaip testuosim, galbūt ne viską nori. Ir tada jau, kai viską atlikom, gauna ataskaitą klientas ir, na, ir žiūri, kas įvyko, kas blogai, kas silpna. Ir jeigu išsilaužimo testavimus palyginsim, yra du testavimo būdai. Yra tiesiog įsilaužimo testavimas, yra dar red teamingas. Dažniausiai yra atliekamas įsilaužimo testavimas, rečiau red teamingas. Kodėl? Red teamingas yra sudėtingas procesas ir na, brangiau kartais kainuoja, galim visaip lygintis. Ir red teamingas yra jau, kaip sakyt,
visais būdais bando įsilaužti. Nėra taip, kad susitarė jau ten, kas praskino sistemas ir viskas. Tu susitarė su vadovybė ir tu bet kokį, retimingo procesas yra bet kokiu būdu patekti. Bandys per phishingą, gaus paskirą, tada toliau bandys nukeliauti, giliau. Ne vien tik praskinojo pažeidžiumumas, nebando, ne vien tik tas bando spragas patikrinti, saugumo eksploitinti, kaip sakant, bet ir intimingas, irgi patvirtins įtautas, kad yra daug gilesnis ir ištamesnis ir daug visko daugiau galim pamatyti ir ilgiau užtrunka. O ką mes darom kaip NotBaltikas, mes atliekam puslapių webinių sistemų patikrinimus ir iš išorės patikrinam sistemas. Ir tada yra Vytautas, kuris daug daugiau viską atlieka ir jums pristatys. Taip, dar gal pridėčiau šiek tiek, kad retimingi pasiekime net tokie žingsniai, kai fiziškai apsilankos auditoriai jūsų patalpose, galbūt net ir įsidarbina kaip praktikantai. Tai čia yra žymiai didesnis tas spektras. Tai dabar ačiū už puikų įvadą į tą įsibrovimo testavimą. Ir aš pateiksiu šiek tiek daugiau to žingsnio, ar kaip vyksta tas testavimas, ir po to pakalbėsime apie taip, kaip išsirinkti testavimo tiekėjas. Tai kaip ir jau Lukas šiek tiek minėjo, yra įžanga, kurioje net toje įžangoje, kas yra svarbu, kad jūs net nepasirašę sutarties, galite sužinoti, kaip atrodys konkrečiai jūsų organizacijai tas įsilaužimo testavimas. Ir šitoje vietoje tikrai verta atlikti keletą tų namų darbų su skirtingom įmonėm ir pasižiūrėti, kas yra galima, už kokią kainą gauti ir panašiai. Tai jau kai suplanuojam, išsirenkam tą tiekėją, prasideda tas testavimas, vėlgi gali nebūti žanginis susitikimas su visais inžinieriais, kartais informuojame kliento techninį padalinį, kad prasideda testavimas, bus atliekomi tokie dalykai, nes kartais norisi to balanso tarp tos atakos ir bendradarbiavimo, nes jeigu yra labai jautrios sistemos testuojamos, jos gali būti kažkiek paveiktos, tai kad būtų visi pasiruošę reaguoti ir kažkokius šalutinius poveikius to testavimo, kurių teoriškai gali pasitaikyti, mano praktikoje kaip ir nepakliuvo, bet vis tiek reikia susiderinti tokius dalykus. Ir tada jau prasideda ta praktinė dalis, kurioje yra informacijos surinkimas apie tą audituojamą spektrą, ar tai yra viena svetainė ir išsianalizuojame, kokios funkcijos galimos, tiek paprasto vartotojo, tiek administratorius. Jeigu kalbame apie kažkokį vidinį tinklą ar išorinį tinklą, tai nustatome, kiek tų IP adresų yra ant to žemėlapio skaitmeninio kažkokiai kompanijai ir kokie ten nusiskenuojam prievadai. Ir tada tose prievadose pradedame ieškoti tų spragų. Pažeidžiumumo paieška irgi yra labai toks kompleksiškas užsiėmimas ir tai labai tikrai priklauso nuo to tiekėjos ir komandos kompetencijos, nes kartais tiekėjai tą pažeidžiumumo paiešką traktuoja tiesiog paleisti automatinį įrankį, kur žinomas pažeidžiumumus patikrina ir tuo pasibaigia, o kokybiška paslauga neapsiriboja automatiškais įrankiais, nes reikia daug žmogiškosios kompetencijos, kurie atsiranda per daugybę metų ir gyvenimą šituo dalyku. Tai čia pažeidžiumumo paieška turėtų būti kombinuojama automatinių įrankių ir rankinio žmogaus jėgomis. Tada, kai jau atsiranda indikacijos, kad kažkokia spraga egzistuoja, vėlgi tinkamas ir detalus pažeidžiumumo analizės ar tas įsibrovimo testavimas bandys patikrinti, ar tai nėra false positive. Taip, tam, kad jūs kaip klientai negautumėt kažkokios raudonos ataskaitos, kuri iš tikrųjų nėra tiksli. Tai tinkamas įsilaužimo testavimas, jis tai pabandys patikrinti, pamatos, kokia rizika, ką iš tikrųjų galima ištraukti ir tai parodys ataskaitai. Ir pabaigoje ta ataskaita yra gana detaliai parodoma, įvardinama ta problematika, parodoma, kaip tą problemą galima atkartoti ir jas išspręsti. Ir galiausiai vyksta rezultatų pristatymas. Tas rezultatų pristatymas irgi gali būti visokiausias. Kartais jūs tik gaunat ataskaitą ir darykit, ką norit. O kokybiškoje paslaugoje gausit bendradarbiavimą, pristatymą kiekvienos spragos, tai arba gyvų susitikimų, arba telekonferencijos skambučio principu. Ir tokiu būdu po pristatymo yra tas testavimas užbaigiamas. Aišku, paliekame tie ryšiai su komanda, kuri paliks spręsti problematiką tam, kad būtų kuo efektyviau ištaisoma spraga, nes ne visada pasirinktas sprendimo būdas yra, arba rekomenduojamas sprendimo būdas yra pats tinkamiausias organizacijai, tam reikia tokio abipusio bendradarbiavimo.
Ir kadangi vėlgi tas įsilaužimo testavimas gali būti labai sudėtingas ir ten visokių tų žingsnių yra, apie kiekvieną iš tų punktų galime kalbėti po atskirą pranešimą, tai aš pasinaudosiu tą progą ir padetalizuosiu, kaip turėtų tas galutinis rezultatas ar ta dokumentacija, nu, kitaip tariant, ataskaita atrodyti. Nes kai reikia dirbti po to audito jūsų komandai, tai jūs dirbat su tą ataskaitą taisydami spragas. Tai vėlgi, taip greitai prasibėgus, ataskaitoje bus kažkoks įvadas. Tas įvadas dažniausiai yra netechniniam žmonėms, managementui, suprast, kokia iš tikrųjų ta situacija yra, ar čia dega tas stogas, ar visai gerai mes atrodom. Tada yra kažkiek apie tos pseudotechninės informacijos, apie tai, kaip ta metodika kokia buvo naudojama, kas čia buvo audituota ir panašiai. Ir galiausiai techninė ta rimčiausia dalis, kur yra parodomos tos spragos ir visokie rekomendacijos žingsniai. Tai vizualiai vėlgi įvadas gali turėti tokias struktūras, kur mes pasakome, kas buvo testuota, koks yra blogiausias scenarijus, ką galėtų hakeriai pridaryti ir kaip stipriai čia tas, kaip sakant, stogas dega ir ar čia reikia bėgti jau dabar spręsti, ar galima susiplanuoti per pusę metų. Tada sekanti dalis yra tas vadinamas skopas arba darbų apimtis, toje darbų apimtyje turi žinoti, kokioje aplinkoje tai buvo produkciniai ar gamybiniai, nes vėlgi rezultatai gali skirtis. Kartais toje negamybiniai, bet testavimo aplinkoje produktas gali elgti kiek kitaip ir tas, kas dirbs su ataskaita, turi žinoti, o kuris tas produktas čia buvo testuotas. Tada savame suprantama sąrašas IP adresų ar svetainių, kada auditas vyksta, nes kartais kai vyksta IT šitas įsibrovimo testavimas, registravimo žurnaluose užmatome kažkokių klaidų ar kažkokie alarmai suveikia ir mes turim žinoti, ar tai buvo tikras įsilaužimas, ar galėjo būti susijęs su testavimu. Dėl to tas data tikrai irgi labai svarbi ir ta metodologija, apie kurią pakalbėsime, irgi arba to audito specifika yra paminimą darbų apimtyje. Tai vėlgi būna tokia lentelė, kur bendra santrauka, vis dar mes čia esam įvadiniai dalyje ir pagal riziką būna sugrupuojami ir pažeidžiamumai irgi toks jau bendras vaizdas gali matytis, kiek čia to raudonumo yra. Tada papildomas rekomendacijos irgi yra naudingos, nes gauti ataskaitą ir žinot, kad yra tokios ir tokios spragos ir jas išspręsti visiems yra akivaizdu, bet ką galima po to papildomai daryti arba kokių procesų yra trūkumas ir jos reikėtų įsidėkti, irgi gali būti papildoma rekomendacijų sekcija. Tada apie tas metodologijas neišsiplečiant yra dažniausiai naudojamas tokios black box, grey box ir white box metodologijos, tai ar metodai. Tai jų skirtumas yra toks, kad jeigu mes paprašom paslaugų teikėjo atlikti kuo realistiškiausią tą įsilaužimą be pradinių duomenų, tai auditorius inicijuoja tą įprastinį hakerį, kuris ateina iš interneto mūsų nusilaužti be papildomos informacijos. Tai vadinama black box. White box yra, kai jūsų komanda su auditoriais labai detaliai komunikuoja, apsikeičia dokumentacijom, prisijungimo duomenimis, gal kokias konfiguracijas duoda. Ir šituo metodu mes gauname per tą patį laiką gilesnį auditą, kadangi auditoriui nereikia ten to išsiaiškinimo, kiek kokių sistemų yra ir prasilaužti pro kažkokius barjerus. Nes hakeriai, taip, jie dirba black boxo principu, tačiau jie turi žymiai didesnį laiką, nes auditoriai dažniausiai per savaitę arba dvi turi padaryti tą, ką hakeriai padaro per metus ar pusę metų. Ir dėl to, norint sutaupyti kaštų, renkamėsi arba white box, arba grey box, kurie iš principo skiriasi, kiek tos informacijos iš jūsų komandos narių apie testuojamą objektą auditorius gauna. Tada svarbus dalykas yra suprasti, kad kokia buvo naudojama riziko skaičiavimo metodika, nes gali būti, kad testuojant tą patį objektą, dvi skirtingos testuotojų komandos naudos skirtingą rizikos skalę ir vienoje gali būti raudona, kitam gali būti ta oranžinė. Tai šitas rizikos skaičiavimo metodas turi būti aprašytas ir vėlgi, jeigu jisai yra naudojamas, kaip šitam pavyzdėje paminėtas Common Vulnerability Scoring System, tai yra industrijoje nusistovėjęs standartas, tai skirtingų auditorių, kurie naudoja tą pačią rizikos skalę, auditus yra lengviau palyginti ir suprast, ar sekančiais metais jūs patobulėjot išsitikrinot, ar ne, nes jeigu yra auditorius naudoja savo sugalvotą, tai nebūtinai yra blogesnė ta skalė, bet tiesiog sunkiau yra palyginti ir tada tos spalvos gali skirtis. Na ir galiausiai, kaip tas spragos aprašymas atrodytų, tai bus antraštė, kuri apibūdina, kas tai per spragą, rizikos skaičiavimas, jis gali būti viršui, gali būti apačioj.
pasirinktinai ir parodyta, kaip suskaičiuota ta rizika, nes, nu, kad nebūtų iš oro nukelta, nes būna tokių auditorių, kurie tiesiog nori labai išspausti daugiau tos ar baimės, ar kaip pasakyti, ir neaiškiai išskaičiuoja. Jeigu yra patikti parametrai, yra prašyta metodologija, jūs galite pasitikrinti, ar tai buvo adekvačiai išskaičiuota rizika. Nes pagal tai jūs prioritizuosite, kurias dažniausiai spragas greičiau spręsti. Tada įvadas į pačią spragą, kažkokią mini pastraipą, papasakoma, kodėl čia yra problematiškas dalykas. Toliau seka demonstracija apie tai, kaip ta spraga yra aptinkama, jinai kaip išnaudojama. Ir vizualiai tai yra gana lengva suprasti su pažymėtom vietom. Čia, kas yra irgi svarbu, jeigu kažkada lyginsite skirtingas ataskaitas, pasižiūrėkite, ar tie žingsniai, kurie yra aprašyti techninėje dalyje, ar jie reikalauja iš jūsų papildomų įrankių, tų komercinių ypač įrankių, nes mes, pavyzdžiui, kai atliekam auditus, stengiamės parodyti ar atkartoti tą, nu, padaryti pavyzdį su tokia programinė įranga, kuri yra open source'inė arba tiesiog yra operacinėse sistemose. Tada jūsų inžinieriai gali panaudoti tuos nemokamus įrankius, atkartoti, aha, supratau, kaip veikia, ištaisiau, bandau vėl pakartoti, nesigauna tą ataką, reiškia, tikėtina gerai ištaisiau. Tai vėlgi čia yra tokia pridėtinė nauda, jeigu galima tą atkartojimą padaryti su nemokamais įrankiais. Ir galiausiai rekomendacija, kaip jinai atrodo, labai priklauso nuo, tai, nuo to, kokio sudėtingumo yra spraga. Tai kartais, jeigu auditoriai nėra labai aišku, kokias technologijas už kažkokios ugnesinės yra naudojamas, tai būna kažkokia abstrakti pastraipė, kuri suteikia gairės ir tada pagal tas gairės turi būti pasirinkami metodai. Kartais gali būti konkrečios konfiguracinės opcijos, kurias mes įvedame ir perkroname servisus ir spraga prapuola. Na ir dažniausiai dar būna kokie nors papildomi resursai, kurie leidžia komandai suprasti geriau, kokia ta programa, koks jos paplitimas yra ir taip toliau. Na ir galiausiai, kaip išsirinkti tą tiekėją, nes tų tiekėjų tiek Lietuvoje, tiek pasaulyje yra visokiausio, tai nėra auksinės taisyklės, reikia jūsų nemažo indėlio. Kaip sakant, geriausia yra pasikalbėti su kolegomis ar partneriais, kurie jau yra apturėję, sakykime, tokią paslaugą. Jie gali pasidalinti, kas buvo gerai, kas buvo gal ne taip gerai. Ir atitinkamai galite jūs jau kažkokį feedbacką susirinkti ir žinot, koks tas tiekėjas, kaip jisai veikia. Taip pat reikės patiems atlikti rinkos tyrimą, išsiaiškinti, kas Lietuvoje, pavyzdžiui, veikia, kas užsienyje veikia ir kaip jie daro. Ir kalbantis jau po to tiesiogiai su tais tiekėjais, reikia pasidiskutuoti. Jie tikrai papasakos, kaip procesas vyksta, gali pademonstruoti ir pavyzdinės ataskaitas, kas yra labai svarbu ir naudinga, nes jūs prieš pasirašydami sutartis matot, kaip tas galutinis rezultatas atrodo ir suprasit, ar to metodiko yra to žmogiškojo faktoriaus, ar tie įrankiai naudojami yra tinkami. Ir lengvai atkartojami, nes gali būti, kaip sakau, auditoriai naudoja ir komercinius, ir open source'inius įrankius, bet atkartojimai pavyzdys gali būti su open source'iniu įrankiu. Ir vėlgi yra naudinga sužinoti, kas iš tikrųjų iš tos įmonės jums atliks tą auditą, nes gali būti taip, kad reprezentuojama, kad mes čia turim tokius aukščiausius specialistus, 100 sertifikatų, bet kas iš tos aibės iš tikrųjų jums dirbs, ne visada. Iki galo aišku, tai galite paprašyti, paklausti, koks tas auditorius iš jūsų komandos dirbs, nes mes norim tos aukščiausios kokybės, kurią jūs turbūt pristatinėjat. Ir galbūt galite ir CV gauti, ar dar kažkokius įrodymus apie kompetencijas. Tai yra dalykai, kurio, namų darbai, kuriuos reikia padaryti, norint gauti kokybišką paslaugą. Ir pabaigai, tai smagu matyti jūs visus čionais, kad jūs plečiate savo horizontus, mezgate tą IT saugumo ratą savo kontaktų, nes tikrai jo prireiks. Tokia niuriausia dalis yra, kai savaitgalį organizacija sušifruoja ir tada nėra kam paskambinti arba paskambinam ir visi yra užsijėmę. Tai kuo didesnis tas ratas, to yra lengviau rasti, kas galės padėti tą kritinę minutę. Ir jeigu nežinote dar, ar jūsų organizacija gali man nulaužti, tai galite tai pasibandinti, ypač tie, kuriems privaloma pagal įstatymus šiuo metu, kurie išėjo nauji. Ir galiausiai sekite, kas savo veiklą, jie tikrai aktyviai nušviečia, kas dedasi Lietuvoje, kas dedasi pasaulyje ir taip praturtinkite supratimą šitoje sferoje. Tai lauktume klausimų, jeigu tokių būtų. Jeigu ne, tada galėsit pagauti mūsų koridorių.
Nori kurį klausimą atsakyti? Jo, dėl pranešimo. Tai čia kaip ir jis minėjo pačioj pradžioje, kad iš vienos pusės galima pranešti, kaip, nu, ar kad testuosime. Ir tačiau, jeigu nori patikrinti personalą, kaip jie pasiruošia ir kaip jie tvarkosi su šituo testu, tai geriau bent jau minimaliai vienas, kad žinotų, vadovas dažniausiai, tas pas mes ir kaip su phishingu darom, irgi vienas žino, niekas daugiau nežino ir žiūri, kaip tvarkosi kiti administratoriai, ar iškart blokuos tas phishingus, tas pas su pentestingu. Jeigu nori pilnai tvarkingai atremimą patikrinti, tai kerilis svarbiausia, tegul žino, bet jie, sakykime, nieko neinformuoja ir ignoruoja, jeigu kažkas vyksta, bet žiūri, kaip reaguos jo kitas personalas, ar praneš kažką, ar jie imsis kažko. Jo, taip. Ar dar papildysiu, gal, nes su klientais mes diskutuojam, beje, labai geras klausimas. Jie kartais klausia ne tiek, kiek savo komandą, kiek ar informuoti soką, kurį mes outsourcinam ir norim pasitikrinti, ar jie iš vis kažką mato. Tai mes sakom, jeigu norit du zuikius nušauti, nu, tai neinformuokit, nes sužinosit tą kokybę ir to pačiu pentestą gaunat. Tačiau, kaip ir minėjau, kartais, jeigu testuojam labai kritinės tas sistemas ir jos gali būti jautrius, arba jeigu imam retimingą, tai čia yra atsiranda toks niuansas, kad kažkas tai gali nesuveikti ir jeigu nebus tinkamai iškomunikuota, gali būti labai rimtų nesusitarimų. Šiaip jei kalbam apie retimingą, dažniausiai labai mažai žmonių žino, nes jos principas yra pasitikrinti tikrą atako simuliaciją. Tai jeigu visi žinos, tai visi bus pasiruošę ir nereaguos taip, kaip iš tikrųjų yra. Jeigu apie pentestingą, tai yra kiti niuansai, kuriuos reikia atsižvelgti. Bet šiaip mes dažniausiai įsivertinam, kokios tos rizikos gali būti audito metu ir ką verta tikrai informuoti, o kur galima tos du zuikius nušauti. O dėl sertifikatų, tai mano asmeninė nuomonė yra tokia, kad kai vertinat tuos sertifikatus, jūs turite suprasti, ką tie sertifikatai bandė įrodyti. Ar tai yra techninių žinių kompetencijos, ar tai yra compliance kažkokia, ar legal dalykai, nes ten visokie yra persidengintis dalykai. Tai aš visada siūlau žiūrėti visų pirma į tuos techninius, tikrai sunkiai pasiekiamus sertifikatus, dėl kurių pasiekimo daugiausia internete žmonių verkia, tai jau paminėtas OSCP irgi tikrai ne kiekvienam įkandamas, net ir pradirbusius 3 metus ar daugiau organizacijose, na ir atitinkami. Nebent yra specifiniai reikalavimai dėl kažkokio PCI DSS ar panašiai, bet jeigu norite sužinot, ar tas auditorius turi tą kompetenciją tinkamą, techninę, tai reikėtų žiūrėti iš offensive security, jie ten turi visą puokštę visokiausio to. Bet vėlgi, neužsiciklinkite tas sertifikatose, nes pavyzdžiui, aš turėjau daug metų kompetencijos ir tą sertifikatą išsilaikiau tik tuo metu, kai man reikėjo jo labiau dėl marketinginės dalies, kaip freelanceris, tai jeigu nori kredibilumą, tai tu tą išsilaikai. Tai gali būti, kad gerų specialistų gali būti ir su mažesnė puokštė tų sertifikatų. Būna dar vienas klausimas, mūsų klausia, kai testuojam sistemas, ar išjungti apsaugas, ar viską palikti, kaip dabar yra. Dar būna dar vienas klausimas. Ir dažniausiai pentestingo metu sakom palikti apsaugas, nes tai labiausiai tinka realybė. Bet, ir kaip ir sakiau ir su personalu, jeigu norim patikrinti dar giliau, jeigu tas apsaugas pavyktų vis dėlto apeiti, ką dar pasiektų? Kiek galėtų, nu, pavyzdys, firewallą išjungti, web aplikacijos firewallą, ką dar galėtumėm pasiekti. Irgi toks yra, reiktų pamatuoti, ar gali paveikti sistemas kritinės, kad jos nesustotų. Gal dar? Šiaip tas rekomendacijų kompleksiškumas tikrai atsispindi tada, kai turim pilną vaizdą. Nes kartais iš tikrųjų yra 3 skirtingos spragos ir realiai užtenka vieną išspręsti, kad kitos 2 prapultų. Tai tokius dalykus iškomunikuojam pristatymo metu, nes nuo tada yra tinkamiausias momentas ir ta ataskaitos formatas vėlgi pat savyje neturi tos komunikacijos. Dėl to pristatymas yra labai svarbi fazė, ne tai, kad jums atidavė ataskaitą ir jūs skaitykite ir bandykit. Nes yra tokių atvejų, kad mes pateikėm rekomendaciją, kur tikrai industrija yra nusistovėjusi
Ir tada klientas sako, taip, bet mes to negalim daryti dėl to, kad kažkas mums čia nugrius ir nebeveiks. Ir tada rezultato pristatymo metu ta rekomendacija yra modifikuojama pagal biznio logiką ir bandoma pritaikyti. Ir visada vėlgi, kaip ta lentelė santraukos buvo ten kažkokius spaluotos tos rizikos. Ir kartais mes pasakom, žiūrėk, kad jeigu mums reikėtų spręsti ir mes tą įmonę valdytumėm, tai nebūtinai ta raudona kartais būna pati pirmiausia, kuri reikia spręsti, nes ten yra kažkoks niuansas, kada jinai bus išnaudojama. Kartais kokia oranžinė ar geltona gali būti svarbesnė, nes nu, kartais jinai ir pigiau, ir greičiau išsisprendžia. Tai, ir kaip minėjot, gali būti ta grandinė, kuri gali pavirsti tą grandinį į raudoną spragą, tai vėlgi tas susietumas tarp tų spragų yra iškomunikuojamas pristatymo metu. Čia irgi norėčiau paantrinti, kad ir kaip minė apie ataskaitas, kaip būna automatinį įrokį praskenuoja, būna ten raudono, bet tas raudonas pranešimas nebūtinai gali būti ir išnaudojamas, tiesiog aptiko raudono, bet kad jį išnaudoti reikia labai daug padaryti, kartais net teoriškai labai sudėtinga, ar praktiškai, tiksliau, teoriškai galbūt aprašyta taip, bet praktiškai ten beveik neįmanoma ir tas automatinis ar to skiriasi, kad čia nėra pentestas, tiek turi kaip pentesteriai ir bando eksploitinti, išsilaužti, išnaudoti, pažiūrėti, ką gali dar daryti. Ar iš viso egzistuoja tokia spraga? Rizikos vertinime dažniausiai per vieną ar kitą parametrą matosi, ant kiek sunkiai yra išnaudoti. Ir jeigu yra sunkiai išnaudojamas, jis muša tą rizikos balą. Čia kalbame apie web aplikacijas, taip? Aš iš savo patirties, jeigu taip žiūrėti lietuvišką kontingentą, tas, kad grinai lietuviškas gamintas produktas, tai tokių radarė mažai pakliūna, bet jeigu žiūrėti overall tą vaizdą, tai dažniausiai yra konfiguracinės problemas, taip kaip ir minėjote, kažkokios vienokios ar kitokios injekcijos, bet labai daug yra tokių, kad ir slaptažodžių politika nenumatyta ir kurie atidaro techninę galimybę tam jūsų paslaugos vartotojui perpanaudoti slaptažodį. Ir jeigu jūs leidžiat bet kokius slaptažodžius, nu, tai tas vartotojas tikriausiai patį lengviausiai ir pasims. Ir tie komponentai programinės įrangos suinstaliuoti ir palikti ir tiesiog nepriežiūra jį paskui priveda prie kažkokių spragų, kažkokių tokių egzotikojų, kad jos būtų labai plačiai pasplitusios, tikrai nėra. Jos yra labai specifinės kiekvienam auditui, o vidiniuose tinkluose, jeigu žiūrėt vidinio tinklo auditus, tai kaip kažkas prieš tai po pranešimė minėjo, segmentacijos didelės problemos yra, viskas vienam katile, tai ką tai reiškia, jeigu užsikrečia viena sistema, tas gaisras iškart prasiplečia per visą tinklą, taip pat pasenusi programinė įranga ir viena irgi pati populiariausia problema su administratorių slaptažodžiai susijusios problemos, tai perpanaudoti slaptažodį, nesudėtingi slaptažodžiai, netinkamai atmintyje laikomi tie slaptažodžiai ir panašiai. Ir dar paminėjimas apie lietuviškas programas, kai mes dirbam su MDR, kokį klientą prižiūri, ir tu pamatai tų lietuviškų programų, ir kartais jos apsunkina darbą SOC inžinierių, arba kurie prižiūri, todėl kad jos būna lietuviškos programos, be jokių digital sertifikatų, aprašymo nėra. Nu, bet va čia, mes čia žinoma programą, mes čia naudojamas, dar kažkas, tai programuotojai tokios higienos kažkaip galėtų geriau taikyti, tai tikriau ir NKS tai žino apie tą tokias higienas lietuviškus softų, kai nėra jokių aprašymų, pagal hashą tai jis gali atsekti ir pavadinimą. Ir jo, to trūksta. Bet šiai produktai prasčiausiai statistiškai yra iš Indijos. Jeigu gauna indišką produktą, faktas, kad jisai yra kiauras per visur. Ar dar kažkam būtų kokių įdomių klausimų? Jeigu ne, tai... Čia tokie tikrai bus specifiniai pavyzdžiai, kai administratoriaus slaptažodis yra padėtas, toj pačioj web aplikacijoje posle, aš ten koks sha.txt vienas, ir tu ten randi, kas arba dar... Arba kaip visada, admin. Bet čia klasika yra, bet...
tokių labiau egzotinių dalykų. Būna architektūros kažkokios juokingos, perpanaudotos kodo bazės ir tu matai, kad ta kodo bazė yra ir vienam modulį, kitam prikopinta tiesiog ir kadangi vienam tam modulyje yra klaida, jinai persikopina, tai tokios struktūrinės problemas tikrai irgi pasirodo. O visi kiti dalykai tai labai, labai jau specifiniai ir kartais labai reikalauja tų kompetencijų, vėlgi grandinės spragų sujungimo iki to didelio impakto. Tai tokie gal kažkas. Taip. Taip. Geras klausimas, bet reikia imti ir tikrinti. Ne, jeigu rimtai, taip, tai mes ir patys visokių matom softų įdomių, bet mes irgi darom rinkos analizę, tyriam, tai jeigu nuėsite jų puslapį, matysite atitinka visus įsus ir sertifikacijas, SOC 2 ir SOC 1, na, taip, stereotipas gali būti, bet visko būna, bet, sakau, mes renkamės brandus, ieškom irgi pagal viską, kad atitiktų Europos Sąjungos reikalavimus ir taip ir atsirenkam. Čia irgi teko turbūt visiems girdėti, kad kiniškas produktas turbūt nėra kokybiškiausias, bet yra tam tikri sektoriai Kinijoje, kurie dirba labai aukštų standartų. Tai analogiškai ir to Indijoje tikrai galima rasti per visą tą spektrą, kur yra susižiūrėję jo. Bet ten yra toks kultūrinis dalykas, kad atėjau į kažkokį startupą, metus padirbau, išėjau į kažkokį, nes jau suprotingėjau, atėjo toks pats žalias prieš tai, žiūrėjau tą mano kodą, vėl pagal save ir tokia mišainė. Tai jeigu yra kažkokia organizacija, kuri ten gana jauna yra, tai tikėtina, kad reikėtų pasitikrinti papildomai atskirai tą produktą, ne taip, kad visą tinklą, bet tą produktą. Ar bus dar klausimų? Taip. Tai kadangi man asmeniškai irgi tenka paprogramuoti ir produktą ir panašiai, tai aš suprantu, kad produktas, kad veiktų ir funkcionalumas egzistuoja, yra tokia dalis laiko ir biudžeto, kad būtų saugus yra dar tiek. Ir dėl to tas galutinis produktas visada atsiriamė į verslo kaštus ir tikrai yra tokių kuriozų, kur to saugumo net savokos nebuvo. Normalus bet kokio software development cycle arba programavimo to ciklo žemėlapis, sakykime, ar procedūra, turi turėti punktą, kuri prieš releasinant į productioną vidinė ar išorinė kompanija turi daryti auditą. Nu, gal išorinė mažiau subjektyvumo turi. Ir jūs, jeigu jau kaip klientas perkat tą produktą, tai galit prašyti to įrodymo, kad auditas buvo atliktas ir pasižiūrėti, kas buvo identifikuota ir kas buvo ištaisyta. Jeigu nepasitikite tą ataskaitą arba jos iš vis nėra ir jums duodamas garbės žodis, tada yra ženklas, kad gal reikėtų pabandyti savo jėgom. Nes būna tokiu atveju, kai pas mus ateina klientai, sako, mes perkam naują produktą, norim jį pasitikrinti iš saugumo perspektyvos ir būna ten susitarimai, jeigu ta išorinė kompanija to klientų vardu atlieka auditą ir jisai labai kiauras, tada tie kaštai to audito yra perkeliami gamintojai, nes nu, yra įrodymas, kad produktas nėra kokybiškas, jeigu buvo duoti pažadai.